Co to zdanie? Baigėsi ir antrasis raundas, na ir šioje kovoje kol kas įvertinimo taškų nėra. Todėl dabar yra vertinamas sportininkų kovingumas, aktyvumas ir gali būti nuspręsta kovos baigtis. Taigi teisėjų sprendimas. Taigi teisėjai skelbia lygiasias, todėl skelbiamas papildomas raundas 2 minutės arba iki pirmojo taško. Sportininkai, kovojame toliau. Nebaksnokos,
Baigėsi ir papildomas raundas, kol kas įvertinimo taškų nėra. Teisėjai skelbė savo sprendimą. Šioje kovoje nugali Darius Bielskis, Savigynos menų centras.